About the game. Pasakyti labas, nes porą metų jūs nemačiau. About the game, I feel it's a sour taste after the game because Burnoje šiek tiek sūru po šitų rungtynių. I think that we as a team and our players put a great effort. Mūsų žaidėjai ir komanda dėjo daug pastangų. Great effort in this game, and not just because we lose 2 points. Ne dėl to, kad pralaimėjome 2 taškus. In a fight for the top 16. Siekdami galimybės patekti į top 16. But because of motivation for the work. Dėl motivacijos darbui. Which is definitely in front of us. O ji dar yra mūsų priešakyje. Because players, since I come, žaidėjai nuo mano atvykimo. We are trying to move the thing forward. Stengiasi judėti į priekį. We are trying to run the game and play the game. Mes stengiamės žaisti žaidimą taip, kaip suplanavę. Which is in my mentality, and I think which is the mentality of this club. Ir taip, kaip kas atitinka mano mentalitetą ir šito klubo mentalitetą. That's why I feel sorry that definitely huge effort that all of them put on a court today is not awarded by the win. Ir dėl to aš gailiuosi, kad šitas visas pastangos, kurias dėjo komanda ir aš, nesibaigė pergalę. The fact that we play a game on one ball cannot make us happy. The thing that we play the game with Siena on one ball cannot make us happy and satisfied. Ir tai, kad pralošėme rungtynes Sienai vienu kamuoliu, vienu metimu, tai neteikia pasitenkinimo. Speaking basketball, we lose the game in the simple things, turnovers and basic mistakes in the defense, which is a product, okay. Kalbant krepšinio terminais, mes pralaimėjome rungtynes dviem dalykais, prarastais kamuoliais ir paprastomis klaidomis. Which is a product on the first place of experience of Siena players. Ir tai yra pirmiausia dėl to, kad Sienos komanda yra patyrusi. Experience playing EuroLeague on at least top 8 level last, I don't know how many years, a couple of times on the Final Four level. Žaidžiant EuroLeague aukščiausių lygių per pastaruosius metus bent jau top 8. On the second hand, kita vertus, we still miss the strings in the offense, especially. Mes nejaučiame žaidimo puldami. We have a new point guard who came like not even a week ago. Turime naują žaidėją, kuris atvyko mažiau nei prieš savaitę. And we have a different physical shape of the players. Ir mūsų žaidėjų fizinė būklė skiriasi. Because of the last thing I said, I think that we commit a lot of turnovers. And in the tennis, everybody watches the tennis and you know what is unforced error. So some of those turnovers were unforced errors. Kalbant teniso terminais, mūsų tos padarytas klaidas buvo, tarkim, neišprovokuotas klaidas, unforced errors. I cannot speak, you know what was happening before me, but I'm going to stay really tough and really determined that we're going to bring the winning game very soon. Bet aš liksiu savo ištikimas ir sieksiu, kad ir taip bus, kad tos rungtynės netrukus bus laimimos. Lietuvos rytas ateis į pergalių kelią. One more time, congratulations to my players for the effort. Dar kartą sveikinimai savo žaidėjams už pastangas. Congratulations for the crowd. I was very happy to see a lot of people tonight. Sveikinimai miniai, labai buvau patenkintas matydamas tiek žmonių susirinkus. Despite the loss, I hope they're going to stay with us because. Ir nepaisant pralaimėjimų, tikiuosi, kad ta minė išliks su mumis. We can offer them some basketball. Nes mes jiems pasiūlysim gerą krepšinį. And congratulations to Siena players who used their experience to win this game in such a way. Ir sveikinimai Siena žaidėjams, kurie pasinaudojo savo patirtimi laimėti šias rungtynes. Klausimai, prašau. Kaip Halido Lamina naujoko žaidimą? What can you say about about his playing tonight? I think that in the first half we missed his points, but not because of the reason that he didn't want to shoot. He was focused to run the game. He was focused to join the strings of the team. Pirmoje pusėje mes pasigėdome jo pelnytų taškų, bet jis turėjo valdyti komandą, turėjo vadovauti jo žaidimui ir sureguliuoti visą puolimą. And he came just 6 days ago. If you ever fly overseas, you know that time difference is something, you know, like very, very hard, and it's like pretty much individual thing how the people are overcoming the thing. Ir jis atvyko prieš 6 dienas ir žinot, ką reiškia skristi per tiek laiko juostą ir kaip sunku prisitaikyti per tokį laiką. Tai yra individualus dalykas, bet tai yra sudėtinga.
He's definitely still not in a physical shape. Jis dar nepasirengęs pakankamai fiziškai taip, kaip jis turėtų būti. He didn't have a pre-season period. Jis neturėjo iki sezoninių varžybų ir pasiruošimų. And I think that he's going to mean us a lot. Bet aš manau, kad jis suteiks mums daug naudos. Martynas Gecevičius neranda savo žaidimų. Martynas Gecevičius cannot find his game. You know, I was watching Martynas a lot, and I was working with him when I was here. Aš labai stebėjau Martyną ir dirbau su juo daug, kai aš buvau čia. He entered the Rytas team, you know, in the moment when I was the coach here. Jis atvyko ir į Ryto komandą tuomet, kai Aleksandras buvo čia treneris. In the moment when we meet each other first time, and a period in front after that, he was trying to establish him as a player who worked on the market and who worked in the basketball as much as he worked. Tuomet, kai jie susipažino, Martynas mėgino sukurti savo vertę šitoje krepšinio rinkoje ir rodyti, kuo jis yra vertas. Now he's in a different moment. He's a national team player, winning a medal on the World Championship. Dabar yra kitoks dalykas, kitoks momentas, nes jis yra Lietuvos rinktinės narys, kuri laimėjo 3. pasaulio vietą. He's still maturing, you know, individually in basketball. Jis vis dar bręsta individualiai ir krepšinio prasme. And on the other hand, what I was telling, he's now in position of defending his basketball name. Now teams, players, everybody are scouting, preparing and knowing what Martynas Gecevičius means. Dabar atėjo metas, kai jis turi apginti savo tą reputaciją, krepšinio žaidėjo reputaciją, nes kiekvienas skautas, kiekvienas treneris žino, ką Martynas Gecevičius sugeba padaryti. I think that him, and I believe that Jomantas also, in a period in front of us, going to give huge contribution to the Rytas again. Ir manau, kad Martynas, taip pat kaip ir Jomantas, artimiausiu metu daug duos komandai šitą. Jonas Valančiūnas pirmoji pusė 11 taškų, antroji 0. Ko jūs taip aiškinate? Listen, I left him. I understand. It's a speak Lithuania. No, it's like Jonas Valančiūnas, 11 points in the first half. Now I discover myself. Okay. Anyway, Jonas is a kid. First thing which is making him a little bit angry that he is still without treatment, fair treatment. Jonas Valančiūnas vis dar vaikas yra ir jam reikia tam tikros priežiūros. He is still maturing, he is learning things, you know. Simply, jis bręsta, jis mokosi. You cannot change him, you know, in some things to protect himself, what he can do to protect himself from unfair decisions or something. And that's he's learning now. Kai kada reikia pakeisti, kad jis nesutrukdytų savo, o ne tik būtų taip, kad kažkas sutrukdo jam. Apsaugoti jį patį nuo pykčio. Definitely he proved that he's a brilliant of European basketball. Jis aišku įrodė, kad jis yra tiesiog brilliantas Europos krepšinio. One of the players who are changing the game and who are bringing spectators in the gym. Ir tai vienas žaidėjas, kuris keičia patį žaidimą ir atveda gerbėjus į areną. Because of his, I can say, basically tactical education, not fulfilled, not made still. Aišku, jo taktiniai sugebėjimai dar nėra įgyvendinti. He made a couple of basic mistakes in the first half where we could make a game different. You know, we got 4 out of 5 3-pointers from a player's position 4 and 5. Aišku, jis galėjo nepadaryti kelių klaidų, I decided to put him in the third quarter on the bench and to try to play with Baramovic and Kenan so we can match up a little bit, you know, with experience and the same type of players. Mes pirmoje žaidimo pusėje praleidome kelis tritaškius, kurių galėjo nebūti, o trečiajame kėlinyje aš pamėginau pažaisti su Baramovičiumi, kad šiek tiek kompensuočiau tą patirtį, kurią turėjo Siena. But we as a club and him as a player, we must be satisfied how he presented himself in the first round of the Euro. Bet taip kaip klubas ir komanda mes turime džiaugtis tuo, kaip Valančiūnas pasirodė pirmosios lygos rungtynėse šį sezoną. Gal komanda planuoja pasistiprinti? What about some reinforcement to the team? Any plans? Right now, no. Right now, no. We have an injury release Johnson. Kol kas neturime susižeidusi Johnsoną. You know, like, I didn't have like a huge impact on this selection. I didn't have a zero impact on this selection. Aš neturėjau jokios įtakos šitam formavimui šitos komandos. And the team, you know, is what it is. Komanda yra tokia, kokia yra.
In that moment, you know, also financial things are dictating, you know, the things. Ir dabar viską diktuoja, aišku, finansinės sąlygos. But I think the biggest reinforcement in our team Bet manau, kad didžiausias mūsų komandos sustiprinimas, pastiprinimas, the some players and us as a team kai kuriem žaidėjam ir visai komandai, must be focused and committed to the fact that they have a chance to play EuroLeague basketball on the biggest level. That's individual and a team huge chance. turi būti susikaupimas, žinant tai, kad ir naudojantis tą galimybę, kad žaidžiame Eurolygoje. Changing of coaches, things this, that, all those things, you know, Visi left a dalykai, little trenerių bit of kaita, impact. aišku, turi kažkokios įtakos. You know, no matter how big magician you can be or not be, it's very hard to connect the things, you know, like in the short period. Ir nepaisant to, koks esi magas, ten fokusininkas ar dar kažką, labai sunku per trumpą dalyką kažką padaryti. Right now we are trying to make the best we can. Dabar mes stengiamės padaryti tai, ką galime. Unfortunately, we have a lot of games, a lot of strong opponents, but I hope that from those games we're going to grow up from game to game. Aišku, mes turėsime labai daug žaidimų su stipriais varžovais, bet manau, kad mes semsimės patirties ir jėgos iš kiekvienų tų varžybų. I simply want them to believe more in the things they know to do. Aš noriu, kad žaidėjai man patikėtų labiau tais dalykais, kuriuos jie gali padaryti. Those who know to shoot, to believe in their shot. Tie, kurie metai, turi patikėti savo metimu. Those who run too good to run every time. Tie, kurie sugeba bėgti greitai, turi bėgti. And to give the team on disposal the best they have. Ir atiduoti savo komandai visą tai, ką jie turi geriausiai. Ačiū.